Lietuvos medžiotojų draugija kartu su valdovų rūmais daro rugsėjo 15 dieną medžioklės dieną. Valdovų rūmose bus medžioklės diena. O mes šalia valdovų rūmų, jų teritorijoje, bet šalia prie pagrindinio įėjimo darom žvėrienos puotą. Tai yra vaišinsime Vilniaus miestelėnus ir miesto svečius, reiškia, žvėrienos sriuba. Bus kepamas visas elnės, o paskui kitų žvėrienos patiekalų jau ten bus viena iš restoranų palapinė, bus galima nusipirkti, paskui įsigyti įvairiausių suvenyrų. Bus keturi orkestrai, bus keturi koncertai per visą dieną. Pradėsim nuo eisenos, nuo rotušės iki valdovų rūmų, reiškia didžiąją ir pilies gatvę. Medžiotojai ir medžiotojų klubai, bendruomenių atstovai su vėliavom, su orkestru kartu su mumis žygiuos, reiškia, ir su medžiotojai, su medžioklinių šunų asociacijos ir dalyvau su mumis. Ir turbūt globėja šito renginio bus aplinkos ministerija. Aplinkos ministras asmeniškai pareiškė norą dalyvauti su mumis eisenoje ir prie valdovų rūmų pasveikinti medžiotojų bendruomenę. Ir mes vat, miestelėną tokį kaip ir labdarinį renginį organizuojam, taip kad visus kviečiam apsilankyti, o medžiotojų klubos su savo vėliavom, su paradinė medžioklinė apranga, taip pat sekmadienį, rugsėjo 15 dieną, katedros aikštėje prie valdovų rūmų. Visus labai kviečiam ir prašom dalyvauti.